Sveiki visi dar kateliausiai į jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir taip, šiandien filmuoju dar vieną apžvalgą. Šie metai pilni apžvalgų šiame kanale, tikiuosi jums patinka apžvalgos, nes man jas tikrai patinka, na, ne tik jas man pačiai filmuoti, bet ir žiūrėti, nes tai yra naudingi video, ar ne, gali pasiklausyti kitos žmogaus nuomonės apie vieną ar kitą produktą, kuris gal tave domina labiau, gal mažiau, bet gali pasiklausyti tos nuomonės, to žmogaus ar kelių žmonių, kad pats galiausiai apsispręstum ar įsigyti tą produktą, ar išbandyti jį. Tai aš tikiuosi ir jums yra naudingi mano šito tipo filmukai. Ir kągi, šiandien noriu pašnekėti ne apie šešėlius, o apie šį makiažo pagrindą, šią makiažo pudrą iš Maybelline, kuri vadinasi Superstay Full Coverage Foundation. Ir kągi, jeigu jums įdomu išgirsti mano nuomenę apie šį produktą, kaip man sekėsi su juo, tai žinoma, pasilikite žiūrėti šį filmuką. Kągi, šitas makiažo pagrindas, kabutėse, taip sakykime, yra daug, nėra visiškai naujas, bet kažkuria prasme yra naujas. Aš jį pradėjau matyti gal prieš kokius metus ar pusantrų, taip maksimum, bet esu mačiusi, kad yra kita jo versija. Aš kaip suprantu, yra ankstesnė versija, tokiam apvalesniam buteliuke. To makiažo pagrindo aš nesu išbandžiusi, bent jau aš neatsimenu, kad jį būčiau išbandžiusi, nieko negaliu pasakyti apie tą makiažo pagrindą. Ar jis tai yra tas pats makiažo pagrindas, kaip šitas, tik tai kitam buteliuke, kitokio tipo buteliuke, ar jo tekstūra visiškai kitokia, gal jisai skirtas kitokio tipo odai, nes šitas makiažo pagrindas parašyta, kad tinkamas mišriai ir riebiai odai, tai tokių dalykų nežinau, neturiu tokių faktų. Tai jeigu jūs turite informacijos apie tą makiažo pagrindą, tai pasidalinkite ją komentaruose, nes manau, kažkam tai galėtų būti naudinga. Ir jeigu aš gerai prisimenu šitą makiažo pagrindą, pirmą kartą pamačiau kažkuriame iš Emily Noel video, gal irgi buvo apžvalga, aš neatsimenu tiksliai, nes tai buvo seniai. Ir tiesiog, nežinau, kilo tuo metu toks kaip ir noras išbandyti šį pagrindą ir galiausiai šiais metais atėjo laikas šiam makiažo pagrindui, šiai pudrai, beje, atleiskite už nagus, neturėjau laiko, tiksliau vakar pamiršau nusilakoti juos, o šiandien arba filmuoju šį video, arba lakuojusi nagus. Tai va, tai žodžiu, šiais metais apie vasario mėnesį aš nusipirkau šią makiažo pudrą ir pradėjau maždaug tuo metu iškart ją ir naudoti, ne kiekvieną kartą darydamas į makiažą, bet ganėtinai dažnai, kad na, susidaryčiau kažkokią nuomonę ir ilgokai, žinoma, užtrukų, nes vis negalėjau susidėlioti minčių, kaip sakant, ar ne. Beje, čia jinai kainuoja, man kainavo 219 pesų vienoje parduotuvėje, kas būtų apie 10 eurų. Ką tik susiradau, kad Eurokose ją parduoda už 15 eurų su centais, bet už su nuolaida galite rasti už 11 eurų su centais. Tai be nuolaidos, kaip ir Lietuvoje, brangesnis šitas produktas, šita makiažo pudra, čia kaip ir išeina pigiau, bet gal jūs žinote, kur galima rasti pigiau Lietuvoje. Eurokoso puslapyje beje nurodyta, kad turi tik tai 6 spalvas, Maybelline amerikietiško puslapyje nurodoma, kad yra 18 spalvų, kas nėra taip jau ir blogai, ar ne, žinoma, ne 40, ne 50 spalvų, bet turint omeny, kad tai yra Maybelline visai neblogai. Žinoma, Lietuvos atveju tai yra blogai, nes yra tik 6 spalvas, bet jau rokose. Ir kągi, galite matyti, kad mano spalva yra ganėtinai tokia tamsoka, ar ne mano odos spalvai, bet tai yra šviesiausia spalva, kurią aš radau tą dien parduotuvėje, nežinau, ar šiaip parduoda šviesesnės spalvas. Tai yra 120 numeris, Classic Ivory, gal ne visai Ivory, bet tarkime, ne? Ir tai yra makiažo pagrindas, kurį aš šiandien naudojau. Jeigu nepamiršiu, pasistengsiu įkelti pradžioje ar pabaigoje šio filmuko, kaip aš tepuosi šį makiažo pagrindą, kad matytumėte, koks yra mano, koks skirtumas tarp mano odos spalvos ir šio makiažo pagrindo realus, nes iš tiesų po visų bronzatų, highlighterių ir panašiai, tų skaistalų ir panašiai, netrodo blogai. Sakyčiau, netgi kažkiek pritampa prie odos kaklą, žinoma, dažniausiai visų mūsų atveju yra šviesesnis negu, pavyzdžiui, veidas ar pečiai ar panašiai, bet manau, kad netrodo baisiai, netrodo, kad tamsesnis, na, negerokai, bet šiek tiek tamsesnis makiažo pagrindas, bet žinoma, manau, kad mano atveju būtų gal 110 numeris, jeigu toks egzistuoja, tinkamas man, ar ne? Tai kągi, šitą makiažo pagrindą, kaip sakiau, yra nusigėjau čia maisto prekių parduotuvėje, čia yra ne viena vieta, kur galime
įsigyti šį makiažo pagrindą. Jis nebuvo įdėtas į jokią dėžutę, jis pats tokiam buteliuke, kaip matote, stiklinėme buteliuke su matiniu baltu dangteliu, kuris jau ne visai baltas, žinoma. Ir yra aplikatorius toksai labai man patinkantis ir manau daugam patinkantis, nes tai reiškia, kad makiažo pagrindas taip greitai nesuges, nes bakterijos taip paprastai nepateks į vidų ir panašiai. Buteliukas yra stiklinis, kas yra ir pliusas, ir minusas, gal kažkuria prasme, gamtos apsaugos prasme tai yra pliusas, nes tai yra geriau už plastiką, keliavimo prasme, kelionėms, apie keliones kalbant, žinoma, gal patogiau ar geriau ar saugiau yra plastikas, bet stiklas jaučiasi, kad ganėtinai tvirtas ir toks gan daugmaž sunkus, ar ne, ir manau, kad storas, tai nemanau, kad šitas buteliukas labai lengvai suduštų, jeigu, pavyzdžiui, jį pasiimtumėte į kelionę, bet kas ten žino, ar ne? Tai va, kaip sakiau, čia užrašyta, kad yra Full Coverage Foundation, skirta mišriai riebiai odai. Tai yra informacija, kurią randame ant šio buteliuko, nes dėžutės nėra, neretai būna ant dėžučių, firmos surašo daugiau informacijos, ar ne? Tai parašyta, kad yra 30 ml, labai tipinis normalus kiekis, taip sakykime, ne, 24 valandų trukmės ir yra šiek tiek informacijos smulkiom raidelėm čia, beje parašyta, kad pagaminta Jungtinėse valstijose, ar Jungtinių valstijų prekia, kaip tai rašo jie čia, nėra daug kiek kokia gyvenimo trukmė šio produkto, bet turint omeny, kad tai yra ganėtinai sandariai uždarytas produktas, jis neturėtų greitai sugesti, bent jau mano atveju, žinoma, pas mane šitas produktas ne 3 metus, bet bent jau kol kas nei tekstūra pasikeitė, nei kvapas. Ir paskaitysiu, kas čia parašyta ir pasidalinsiu savo, sakykime, patirtime, nuomonė ir panašiai. Beje, tekstūra yra štai tokia. Ganėtinai tirštas makiažo pagrindas, kaip matote, spalva labai jau ne iš tos planetos, taip sakant, ar ne. Šitas savo tekstūra, šitas makiažo pagrindas man primena CC kremą iš It Cosmetics ir jis, abu šitie pagrindai yra tiršti ir abu aš juos rekomenduoju ant veido teptis, naudojant kokią nors kempinėlę. Aš neturiu nei Beauty Blender, nei Real Techniques, ten jokių panašių kempinėlių. Turiu paprastą tokią kempinėlę ir man tikrai labai paprasta su jie šitą makiažo pagrindą užsitepti. Beje, dabar kaip tik nusivalysiu, kad neišsitepčiau drabužių. Ir tiesiog man atrodo, kad gražiau pasiskirsto ant veido ir nerekomenduoju kelių sluoksnių šio makiažo pagrindo, nes jis labai tirštas ir labai negražiai atrodo, jeigu storas sluoksnis ir sakau, su kempinėle bent jau man asmeniškai patinka labiau. Ir kągi, taigi paskaitykime, ką rašo čia smulkiom raidelėm. Gerai, kad bent jau iš arti aš matau ir be akinių. Rašo Full Coverage Foundation, tai yra, kad šitas makiažo pagrindas yra pilno padengimo, aš paprieštaraučiau šiuo atveju, tai yra vidutinio ir gero padengimo makiažo pagrindas, bet nėra pilno padengimo pagrindas, bent jau mano atveju, nes vis tiek, jeigu yra kokia dėmelė ar kažkoks spogelis ar panašiai, kaip šiandienos atveju, man reikia užmaskuoti kažkuo tą reikalą, taip sakykime, ne tą problemą ir kadangi nerekomenduoju sluoksniuoti labai daug to makiažo pagrindo, tai padengimas yra geras, bet nepilnas, bent jau mano tokia nuomonė. Toliau sako, laikimas iki 24 valandų, čia turiu pasakyti šiek tiek daugiau ir čia gal, sakykime, problema atsiranda, meilės ir neapykantos klausimas šio pagrindo, labiau gal meilė nei neapykanta, bet to ir pasakysiu, ne? Kągi skambutis buvo, kurio jis negirdėjo. Tai apie tą laikymą, ne, 24 valandų. Man šiaip asmeniškai nereikia, kad laikytų 24 valandas, bet žinoma, iš makiažo pagrindo, kuris tai žada, aš tikiuosi, na, kad jis laikys tikrai labai ilgai, ar ne? Turiu menį, laikys ilgai nenuslinkęs nuo veido, ar ne, ir be blizgės ir panašiai, ar ne. Tai mano atveju, mano oda yra mišri, riebiausia odos vieta yra nosis, kur greičiausiai pradeda blizgėti, sakykime, ne, išlenda būtent tas riebalas, ar ne, taip pat aplink nosį ir kakta. Ir kokia yra problema, jeigu tai galima pasakyti. Pirmiausia, ne problema, bet toks įdomus faktas, kad galvoju, kad po pirmo, antro panaudojimo man tik tai taip nutiko, bet man tai nutinka didžiąją
dalimis, sakykime, atveju, kokie 95% atveju, kad po 3 valandų, nuo 4 maksimum, mano oda pradeda truputėlį švytėti, blizgėti, bet tai yra ne riebalai. Ne, tiesiog, aš manau, kad tai yra tiesiog dėl to, kad makiažo pagrindas apšyla, ne, prie, na, oda šyla ir panašiai, ar ne, tas natūralus, nežinau, natūrali odos drėgmė, taip galėtume pasakyti, ne, ir tas blizgėjimas nėra kažkoks tai, kaip pasakyti, kaip diskotekos tasai rutulys blizgantis, ar ne, tikrai ne, tai yra labai normalus toksai lengvas blizgesys, beje, aš jau jį matau dabar, tai nežinau, gal per kamerą nesimato, nes kaip tik tą makiažo pagrindą aš dabar esu tepus kokias 3,5 valandos ir man tas, galėčiau pasakyti, kad nėra, kad nepatiktų, man tikrai iš tiesų patinka ir galėčiau pasakyti, kad šitas pagrindas gal netgi atrodo geriau po kelių valandų negu iš kartų užteptas, sakykime, ant odos ar netgi po 20 minučių. Tai tas man nėra, kad nepatiktų, tas yra viskas labai gerai, nes yra natūrali, sakyčiau, odos drėgmė, neapšyla makiažo pagrindas. Toliau, jeigu aš užfiksuoju šitą reikalą, kaip sakant, ar ne, papudruoju po tų 3 valandų, na, tai dar kelias valandas ar ne, būna neblizgi oda. Bet aš esu palikusi, nepudravusi šį makiažo pagrindą, aš turim papudruoju, kai pasidarau makiažą, bet po tų 3 valandų nepudravau ir riebalas, jau toks riebalas tikras, išlenda maždaug po 6 valandų panašiai, kai pradeda jau labai ryškiai blizgėti mano nosis, aplinka ją ir neretai ir kakta taip pat. Ir kaip žinau, kad tai yra riebalai, todėl kad palietus jau tą vietą, sakykime, jaučiasi, kad tai yra riebaliukai, ne, toksai slidus pojūtis ant pirštų. Ir tada, jeigu aš užfiksuoju šį makiažo pagrindą po tų 6 valandų, ir įdomus kitas toksai faktas yra tas, kad tas užfiksavimas, papudravimas man ilgai nebelaiko kažkodėl, ne, jeigu užfiksuoju po 3 valandų, palaiko ilgiau, bet jeigu po 6, tarkim, viskas, maždaug valanda, 2 maksimum ir vėl reikia pudruoti, jeigu aš noriu išlaikyti tą matinį efektą, ar ne? Nes būtent kitas faktas, kurį čia rašo, kad tai yra nematomas, nepastabus, kaip sakyt, na, nepastebimas, tiksliau, nepastebimas matinis užbaigimas, tai jeigu aš noriu jį išlaikyti, tai yra vat, būtent toks reikalas, kad aš po šių valandų turiu kas valandą ar 2 vėl su savo pudra, kaip sakant, papudruoti veidą, nes kitaip tai kuo toliau, tuo riebiau ir riebiau ir blizgiau, taip sakant, ar ne? Ir be to, jau nuo nosės pradeda šiek tiek dingti makiažo pagrindas. Nedingsta nuo kitų veido sričių, bet nuo nosės, tai taip pastebėjau, kad pradeda dingti po 6 valandų, ypač jeigu nepapudruoju, kuo toliau, tuo labiau, sakykime, pradeda dingti, ar ne? Tai toks va yra reikalas su šituo pagrindu, kalbant apie jo laikymą. Žinau, man reikia, kad jis laikytų 24 valandas, net nereikia, kad laikytų 16 ar 18 valandų. Jeigu jūsų toks atvejis, tai turėkite tą omeny, bent jau mano tokia yra patirtis. Bet truputėlį keistoka, kad po 6 valandų veidas taip stipriai blizga ir papudravus jį, ta pudra jau nebelaiko taip ilgai ar nebeblizgęs, o natikėčiaus dar 3 valandų be riebalinio blizgėjimo, bet dėja ne tas atvejis. Tai dėl to tas mėlė nepykrimta, ar ne? Kaip sakiau, matinis užbaigimas, taip, matinis užbaigimas, tam tikrą valandų kiekį. Toliau, kad tai yra patogi makiažo pudra, kad oda kvėpuoja. Na, patogi, tai tikrai patogi, galiu pasakyti, nieko nejaučiu, išskyrus blakstienas. Bet apie tai, kad kvėpuoja oda, tai aš tikiuosi, kad taip ir yra. Toliau, kad neišblunka, kaip pasakyti, turbūt neišblunka lietuškai būtų ir kad ne transfer, kaip vadinasi lietuškai, žodžiu, kad netepa, sakykime, taip rūbo, ar ne. Tai žinoma, aš savo rūbų paprastai netrinu į veidą ar veidu į rūbus, bet jeigu priliečia, pavyzdžiui, aš tą padariau tokį bandymą, priliečia su kokia servetėlė, pavyzdžiui, ar ne, tai tikrai labai minimalus tas tepimas, ar ne, ant tos servetėlės, na, mažai persiduodant servetėlės, bet jeigu netyčia patrinate veidą, sakykime, į rūbą, na, velkatės rūbą ar nusivelkat, pavyzdžiui, tai tikrai
tikrai išsitepsite savo rūbus. Bent jau iki šio momento aš neradau dar tokio makiažo pagrindo, kuris tokiu atveju neišteptų drabužių, tavo drabužių ar kito žmogaus drabužių, kurį, pavyzdžiui, jeigu apkabinsit kažką ar panašiai. Tai čia kaip ir ne visiškai tiesa, bet jau mano tokia nuomonė. Toliau rašo, kad oil free, tai yra nėra aliejų šiame makiažo pagrinde, kas yra valio, taip sakant, ar ne. Ir kad neužkimša porų, na čia du viename kaip yra, tai irgi labai gerai, aš nepastebėjau, kad užkimštų poras, čia tas reikal su spogeliu, tai visiškai nieko bendro su šio makiažo pagrindu. Ir viskas, daugiau viskas yra prancūziškai, bet manau, kad tai yra parašyta, na ta pati informacija, na kad dermatologų yra išbandyta. Tai tokia yra mano patirtis, ar kaip pasakyti, kalbant apie šitos punktus, apie tai, ką žada šitas makiažo pagrindas. Tokia yra būtent mano patirtis ir nuomonė apie tuos išvardintus punktus. Ir kągi, iki čia mano apžvalga, mano nuomonė, mano patirtis su šiuo makiažo pagrindu iš Maybelline Superstay Full Coverage Foundation. Paklausite, ne prieš baigiant tą video, tai rekomenduoju, nerekomenduoju, patinka man, nepatinka tas makiažo pagrindas. Sakykim, kad man jis patinka, kaip angliškai sakytų, I like it, but I don't love it, ar ne? Man patinka šitas makiažo pagrindas, bet, na, nežavi, gal ne pats geriausias mano išbandytas makiažo pagrindas, tikrai esu išbandžiusi ir pigesnių, ir brangesnių, kurie daug labiau man patinka, daug labiau mane žavi. Tai šitas toks būtų per viduriuką, gal sakyčiau, ar ne, turint omeny jo laikymą, ypač gal tą reikalą, kad man reikia pudruoti labai dažnai veidą, o aš nesu mėgėja to klausimo, taip sakant, ar ne, nemėgstu, aš nesinešioju nei birios, nei kompaktinės pudros, tai tas truputėlį kažkaip nelabai man patiko, visa kita kaip ir nėra taip jau ir blogai, na, nekalbate apie spalvą, bet spalva nieko neturi bendro su šia pudra kaip po tokia, tai yra spalva, kurią aš galėjau rasti tą, kad bent jau parduotuvėje, ar ne. Kalbant apie padengimą, jau sakiau, nemanau, kad tai yra pilno padengimo, bet gero padengimo pudra. Ką manau, kad jinai tiktų ir patiktų, žinoma, normaliai odai, manau, patiktų ir tiktų ir laikytų gal netgi daug geriau. Labai riebiai odai, tai nežinau, arba labai matifikuojančius tuos pagrindus reikėtų tepti prieš šitą makiažo pudrą, arba reikia pasiruošti, kad labai dažnai reikės pudruoti, ar ne, na, dažnai greitai labai tas blizgesys riebalai iš odos, kaip sakant, išlys iš po tos pudros, tai to tam būkite pasiruošę. Kalbant apie sausos odos turėtojus, aš neturiu sausos odos, žinoma, bet kartais mano oda išsausėja, tai jeigu labai sausa oda, tai manau reikėtų labai gerai ją pamaitinti, padaryti kinti prieš naudojant šį pagrindą, nes tikrai, na, sakykime, išryškina tą problemą, ar ne, sausos odos, tikrai pamatysite labai gerai. Tai toksai kaip ir pusiaukeliai, sakykime, su šituo produktu aš, o dabar aš norėčiau, kad jūs pasidalintumėte savo nuomonę apie šį produktą, jeigu esate jį išbandę, parašykite, koks jūsų odos tipas, patinka šitas makiažo pagrindas jums ar ne, kodėl taip, kodėl ne, kam jūs jį rekomenduotumėte, nes manau, kuo daugiau nuomonių, tuo geriau kažkam, kas žiūrės šį video ir pasiskaitys šiuo atveju jūsų komentarus. Ir kągi, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, sekite mane, mano socialiniuose tinkluose, paspauskite man patinkančio filmuko, užsiprenumeruokite šį kanalą, paspauskite ant varpelio, kad gautumėte pranešimus apie kiekvieną mano įkeliamą video ir kągi, pakomentuokite šiaip ką nors gražaus ir siunčiu daug daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!